Kėdainių rajonas pagal sergamumą COVID-19 dabar pirmaujanti savivaldybė Lietuvoje. Rodikliai panašu dvigubai lenkia Lietuvos rodiklius. Per dvi savaitės 100 tūkstančių gyventojų nustatyta daugiau kaip 1700 atvejų. Kėdainių rajono savivaldybė jau ėmėsi papildomų apsaugos priemonių. Kokių klausiu rajono mero Valentino Tamulio, sakykit, na, kokios priemonės įvestos, kad viruso plitimas būtų stabdomas? Na, aš norėčiau pasakyti, turbūt, kodėl mes šiandien dieną iš tikrųjų ir pirmaujame, todėl, kad pirmo karantino metu, kaip žinome, Kėdainiai buvo tarptų, turbūt, keturių savivaldybių, kur buvo patys geriausi rezultatai, nes buvo labai mažai sergančių, nepaisant to, kad mūsų po tiek Kauno rajonas, tiek, sakykime, Ukmergės rajonas, kur labai jau buvo susirgymai dideli, Radviliškių rajonas ir Raseinių rajonas. Tai mes Kėdainiai buvom tokie likę, kaip pasakyti, centre, kur turėjom labai mažą sergančių skaičių, bet mes Kėdainiai nesam kažkokia uždara Lietuvos valstybės teritorija ir atėjo tas laikas ir pas mus, kaip tuo labiau, kad galiu pasakyti, kad į karščiavimo kliniką, kai buvo įrengta karščiavimo klinika, jai yra nukreipiami na, žmonės turintys tam tikrų simptomų ir principė beveik 50% jų gauna teigiamus testus. Tai reiškia, o įsirengę mobilų punktą, įrengėme specialiai dėl to, kad Kėdainių krašto žmonės turėtų galimybę čia vietoje išsitirti, nes ne visi turi galimybę į Kauną važiuoti. Tai čia gaunasi kažkur tai, nu, 4-5, sakykime, kas penktas beveik žmogus yra taip pat pasitikrinęs, jis irgi gauna teigiamą testą, tai parodė tą didesnį sergamumą. Iš kitos pusės mes greičiau stabdome plitimą, todėl kad greičiau išsiaiškiname sergančius, tada izoliavimas, viskas ir mažiau. Pirmasis gretas atsidūrėt, kai atsidarėt mobilųjų patikros punktas, todėl kad žmonės turėjo galimybę, kaip pasakyti, nes pas mus šiandien dieną nėra tokių ypatingai didelių židinių, na, buvo savivaldybė, čia aišku, tas protrūkis toksai viskas, bet iš principo šiandien dienai tai yra dėl to tas skaičius didelis, kad žmonės daugiau tyrėsi, turėdami tą galimybę vietoj tirtis. Na, tai kalbant apie tas priemonės, sušaukėt posėdį, svarstėt, priėmėt net kelių punktų. Kadangi sekmadienį ryte jau mes atsidūrėme pirmoji vietoj, tai buvo sušauktas ekstremalių situacijų komisijos posėdis ir šiandien dienai, jau nuo vakar dienos visose ugdymo įstaigose yra mokymas tik tai nuotoliniu būdu, darželiuose yra paliktos būdinčios grupės, kad galėtų tie tėvai, kurie tikrai į darbą eidami neturi kur tų mažų vaikų palikti, galėtų tose grupėse tos vaikus palikti. Na ir taip pat yra įpareigotos maisto ir veterinarijos tarnyba, policija, policijos komisariatas Kėdainių, taip pat savivaldybės viešosios tvarkos skyrius, na, griežčiau kontroliuoti viešasias erdves, prekybos, kaip pasakyti, centrus, turgavietės, prekyvietės, paslaugų teikimo vietas, viskas ir vat, kiek žinau, šį savaitgalį būtent prekyvietės, prekybos centrai, turgavietės buvo policijos komisariatų darbuotojų tikrinamos, na, prevenciškai buvo nedaug žmonių įspėta, bet galiu pasakyti, kad per šitą karantiną policija yra surašius Kėdainių krašto žmonėms 20 protokolo būtent už kaukių nenešiojimą, tai stengiamės kiek įmanoma daryti viskas, kad tas virusas mažiau plistų pas mus. Nuotolinis mokymas nuo vakar dienos, kiek jisai pagal, na, dabartinį sprendimą turėtų tęsti? Mes jį priėmė dabar dviejom savaitėm, iki 13, iš tikrųjų. Paskui pagal situaciją? Na, pagal situaciją, nes dabar jau šneka yra ir valstybės mastu, galbūt tas atostogų vaikams tas grafikas keisės viskas, tai gal toj vietoj irgi. Ar yra apribojimų dėl sveikatos paslaugų, kaip jūsų gydymo įstaigos dirba? Na, mūsų gydymo įstaigos dirba, sakykime, kaip, aišku, planinės visos paslaugos yra sumažintomis apimtimis teikiamos, todėl, kad iš tikrųjų pirminiam sveikatos priežiūros centre šiandien dieną serga kažkur tai 16 darbuotojų, 11 yra izoliacijai, Kėdainių ligoninė yra sergančių medikų apie 30, tai na, reikia pripažinti, kaip ir visur trūksta medicinos personalų, ypač slaugytojų padėjėjų, tai, bet, sakyčiau, susitvarkome kol kas. Net kreipėtės pagalbos, kad savanoriai atvažiuotų, kur planuoja tos savanorius panaudoti, kur jie galėtų, na, padėti? Na, mes šiandien prašome tos pagalbos, kaip pasakyti, netgi studentai, tie, kurie studijuoja mediciną, aišku, jeigu tai teisės aktai leistų, nes vėl ten licenzijas turi viskas turėti, ne viskas yra taip paprasta, kaip mes norėtume. Ir šiandien dieną ir tas savanoris, ne kiekvienas, kaip pasakyti, žinant, kad tarp pačių medikų irgi plinta tas COVID-as, tai, na, iš kažkur tai nelabai ryštosi žmonės eiti iš tikrųjų savanoriauti, na ir bet jums savanorių reikėtų gydymo įstaigose, kad padėtų dirbti?
Labiausiai dabar reikėtų taip, gydymo įstaigose. Kaip rajono globos namai, socialinės globos namai, senelių namai, ar ten židiniai užfiksuoti? Ja. Šiandien dienai turbūt galima būtų sakyti, kad neblogai yra iš tikrųjų savivaldybei priklausančiose socialinėse įstaigose, tačiau šiandien ryte gauta informacija Kėdainių socialinės globos namuose, kurie yra socialinės ir darbo ministerijos pavaldume. Ten yra jau tikrai, kiek žinau, šiandien sakė, apie 30 gyventojų ir 8 darbuotojai serga, tai ten jau gaunasi, na, iš tikrųjų išplyto, todėl kad prieš kelias dienas dar buvo, gal pirmadienį ten buvo, ar 4 ar 8, jeigu neklystu, tik tai gyventojai, tai ten jau yra iš tikrųjų židinys, na, bijau, kad nesigautų pas mus kaip ir Blinis Turbiškių tas atvejis. Na, man šiek tiek keista ta informacija, kad mūsų visi ten gyventojai esantis tose socialinės globos namuose, kažkodėl tai prieš kelis metus buvo visi prirašyti Žaliakalnio poliklinikai. Nežinau, kiek čia įtakos turi tie dalykai šiandieniniai situacijai, bet manau, mes prie to klausimo grįšim vien dėl to, kad yra mūsų teritorija, bet kažkodėl tai ne mūsų gydytojai lyg tai prižiūri šitos įstaigos pacientus, tos gyventojus, sakykime. Nelabai ir žinot, ar ne? O sakykit, na, dėl to mobilaus punkto, jūs sakot, kad jie atidarius ir išaugo sergamumas, tai žmonės nori eina tirtis, na, jūs suvedėt paralelę su Raseiniais, kur Raseinių meras buvo minėjęs, kad nelabai nori netgi kai kuriais atvejais žmonės tirtis, kaip Kėdainių. Aš galiu pasakyti, kaip pasakyti, išaugo tas sergamumas, mes turim didesnę galimybę dabar ištirti, o išsityrus paaiškėja tada, na, ir kadangi kiekvieną dieną dirba nuo 8 iki 16 valandos, šeštadienį sekmadienį dirbo iki 12 valandos, tačiau teko šnekėti su pirminės sveikatos priežiūros centro direktoriai, yra poreikis ir turėtų šį savaitgalį jau dirbti, ko gero ir dirbti iki 4 valandų, netgi savaitgalės, todėl kad poreikis yra gyventojai, sakyčiau, šiandien dienai noriai tyrėsi. Kokie jūsų būtų patarimai, na, kalėdoms, visi čia ir perkasi kalėdoms, ir ruošiasi kalėdoms, ir keliauti planuoja kalėdoms? Turbūt šiuo metu esame iš tikrųjų nedėkingame laikotarpyje, ta prasme, kad artėja didžiosios šventės ir kalėdos ir nauji metai. Ir jau dabar matosi, kas eilinę dieną, kas darosi prie prekybos centrų ir pačiuose prekybos centruose ir savaitgaliais ypatingai. Tai, kad sumažėtų gyventojų srautas į prekybos centrus, tai manau, kad tikrai taip nebus. Nebent valstybės mastu bus įvežti griežtesni daug apribojimas, nes tikrai yra prekybos centrų, į kuriuos tikrai galima būtų daryti įėjimą pro vieną pusę. Išeit galėtų pro kitas duris. Teko ir pačiam matyti, kad kai kuriuose prekybos centruose, net savitarnos kasose jau nebebūna dezinfekcinius skysčius. Reiškia, kai kur būna tokio atsipalaidavimo, gal aplaidumo. Na, turėtume visi susiimti iš tikrųjų ir mažiau judėti. Bet tačiau pažiūrėjus mieste, koks yra judėjimas ir žmonių tas mobilumas, tai liktai atrodo, kad ir tos situacijos žmonės nejaučia. Bet iš tikrųjų tai yra grėsminga ir reiktų į tai reaguoti. Ačiū labai Jums apie tai, kad Kėdainių rajonas dabar pagal sergamumą COVID-19 pirmauja ir kokių priemonių imtas yra jo nekalbėjimas su rajono meru Valentinu Tamuliu.